Išaušus lietingam rytui paliekame Ohridą ir sukame Albanijos link. Pliaupiant lietui Ohrid ežeras atrodo kaip audringa jūra. Planuojant kitą nakvynės vietą net nekilo abejonių, kad 270 km įveikti bus nesunku, nors ir per kalnus, bet navigacija rodė, jog teks važiuoti apie 6 valandas ir tai truputį neramino. Tačiau realybė pakoregavo mūsų planus. Už 100 km asfaltas baigėsi ir kelias tapo sunkiai pravažiuojamo. Smarkus lietus, didžiuliai akmenys ir molėta žemė neleido judėti daugiau kaip 20 km per valandą. Nusprendėme važiuoti keliu, kurį rodė mūsų navigacijos CV kirviais. Atstumas asfaltuotų kalnų keliu padidėjo apie 160 km. Pakeliai sustojame Berat mieste. Beratas vienas vertingiausių Albanijos istorinių ir kultūrinių lobių, dažnai vadinamas 1000 langų miestu arba muziejiniu miestu. Tai vieta, kur istorija glūdi ne tik muziejuje, ji įamžinta pačioje jo architektūroje ir kraštovaizdyje. Ryškiausias Berato bruožas unikali Osmanų imperijos laikų architektūra. Mangelemo ir Gorcios kvartalai pastatyti stačiuose Osumo upės šlaituose.
Namams būdingi dideli balti langai, kurie atrodo lyg sulipę vienas ant kito ir kopia link viršūnėje esančios pilies. Berato pilis įsikūrusi uolėtame kalne. Pilies teritorijoje yra ir visas viduramžių kaimas, kuriame žmonės gyvena iki šiol. Siauros akmenimis grįstos gatvelės, jomis klaidžiojančios prižiūrimos katės, ramūs ir draugiški gatvės šunys ir pagaliau laisvai besigananti kiaulių šeimyna suteikia miestui savito kolorito. Deja, negalime skirti tiek laiko, kiek norėtume Berato apžiūrai, nes iki nakvynės vietos tik 100 km, o navigacija rodo, kad kelyje užtruksime apie 4 valandas. Važiuojame siauru kalnų keliu, judėjimas gan intensyvus, apie lenkimą nėra ko ir galvoti. Lietus vėl prapliumpa visų smarkumu. Važiuojame šalia Usumit upės kanjono. Vaizdai už langų fantastiniai, tie nelabai išeina išlipti, nes lietus pila kaip iš kibiro. Vienoje vietoje sustojame, bandydami pasigrožėti kanjono vaizdais, bet po 5 minučių sulyti esame paversti grįžti į automobilį. Likus 26 km iki Perment miestelio ir mūsų užsakytų apartamentų, asfaltuotas kelias staiga baigėsi ir prasideda molėtas ir pilnas akmenų šunkelis. Pasirinkimo nėra. Norint apvažiuoti šį ruožą, tektų sukti 250 km langą. Netrukus iš priekio atvažiuoja 2 automobiliai. Apsidžiaugiame, vadinasi, parvažiuosime. Deja, sunkiai prasilenkiant, atsidaro kitos mašinos langas ir broliai lietuviai informuoja, kad parvažiuoti neįmanoma. Neilgai padvejojus nutarėme nerizikuoti, nes už gero pusvalandžio sutems, tad sukame atgal. Grįžtame, vėl ieškome artimiausios nakvynės. Bukingas vėl rodo tik kaimo ir namo pavadinimą. Jokios gatvės, jokio namo numerio. Važiuojame pagal koordinates. Šalia kapinių navigacija rodo, kad atvykome. Tolumoje stovi keli namai, privažiavus nei gyvos dvasios. Visur langai tamsus. Tik vedami 6 pojūčio per vieno namo kiemą važiuojame prie iš pažiūros tvarkingiausios sodybos ir neapsirinkame. Mus pasitinka Ninos svečių namų šeimininkė su 9 metų mergaitė vertėja. Puikiai susišnekame. Žmonės labai malonūs. Name, kuriame apgyvendinami, visko yra. Šilta, švaru, padėta vaisių ir užkandukų. Ryte dar gauname puikius pusryčius, o išvažiuojant, močiutė į kelią įdeda didžiulės kekės vynuogių. Retai kur galima sutikti tokius svetingus šeimininkus. Gyvenimas vėl koreguoja mūsų planus. Tenka atšaukti sekančias 2 nakvynės Albanijos pietuose, nes grįžti atgal į Beratą ir daryti 250 km langą tikrai neapsimoka. Važiuojame į sostinę Tiraną. Pakeliui užsukame į Apolonijos archeologinį parką.
Tai buvo savarankiškai valdomas miestas valstybė, kaldinęs savo monetas. Apolonija antikoje žinoma kaip Apolonija prie jūros, buvo svarbi graikų kolonija ir vėliau reikšmingas Romos miestas. Įkurta 6 amžiuje prieš Kristų, jį išaugo klestintį miestą, garsėjantį kaip mokslo vieta. Čia, kaip žinia, mokėsi jaunasis Oktavianas, būsimas imperatorius Augustas. Miestas suklestėjo dėl savo strateginės padėties, prekybos vergais ir vietiniais žemės ūkio produktais, ypač vynu. Stiprus žemės drebėjimas 3 mūsų eros amžiuje pakeitė Vjosos upės vagą, užtvenkė miesto uostą ir atkirto jį nuo prekybinių kelių. Tai lėmė palaipsnį miesto nykimą, nes gyventojai persikėlė į netoliese esantį Valionos uostą. Geriausiai išsilaikęs 13 amžiaus Šventos Marijos vienuolynas. Šiandien čia įsikūręs archeologinis muziejus. Teritorija gan didelė, todėl ją apeiti prireiks keletų valandų. Šį objektą tikrai verta aplankyti. Visai šalia mūsų maršruto veikiantis Ardenikės vienuolynas. Ardenikės vienuolynas Bizantijos eros stačiatikių vienuolynas įsikūręs kalvos viršūnėje, nuo kurios atsiveria vaizdas į derlingą Muzekės lygumą netoli Fiero miesto. Jis garsus savo Bizantijos stiliaus architektūra, senomis freskomis ir ikonomis. Vienuolyno viduje uždraustas filmavimas. Šio objekto aplankymas tikrai neužims daug laiko. Toliau traukime Tiranos link. Sostinė pasitinka baisiomis spūstimis ir kelių remontais. Mūsų apartamentai netoli miesto centro naujame name. Daugiaaukštis pastatytas tarp daugybės senų namukų. Gatvės siaurutės vos vienam automobiliui, bet eismas juose dvipusės. Adresas tik gatvės ir apartamentų pavadinimai. Tenka pusvalandį patobulinti vairavimo įgūdžius laviruojant siauromis gatvikėmis. Galiausiai tenka išlipti ir gerai apsidairyti. Daugiaaukščių namų čia nelabai daug. Albanijoje, norint ką nors rasti pagal adresą, tikrai reikalingi orientacininko įgūdžiai. Vakarėjant traukiame apžiūrėti Tiranos. Pirmiausia, norime pavalgyti. Ant sienos mažytė lentelė su restorano pavadinimu. Spėliojame, kuris turėtų būti, nes čia paprastas daugiabutis. Pagaliau ant laiptinės lifto pamatome dar vieną lipduką su restorano pavadinimu. Pakilus į 5. aukštą ištaigingas restoranas, kuriame labai skaniai pavalgome ir pabendraujame su maloniu padavėju. Tiranos centras stebina dangoraižių architektūriniais sprendimais. Žmogaus veido formos pastatas, netaisyklingai sustatyti kubai ir kitokių konfigūracijų pastatai. Šalia jų šviečia mečetės ir bažnyčių bokštai. Labiausiai akis krenta monumentalūs sovietiniai pastatai, išsiskiriantys savo beskonybę. Nusiperkame bilietus į Albanijos nakties šou. Tai užburiantis spektaklis su albaniška muzika, šokiais ir tradicijų pristatymu. Žiūrovai apsirengę albanų tautiniais rūbais, betarpiškai dalyvauja linksmame vaidinime, vaišinami albaniškais gėrimais, o gale pasirodymo galima paragauti tradicinių vietinių patiekalų. My name is Leka. And thank you for joining me tonight.
Kitą dieną aplankome vieną iš 200 000 diktatoriaus Hodžos režimų įrengtų bunkerių. Tai priminimas apie siaubingą daugelio šalių komunizmo eksperimentą, atnešusi milijonų žmonių aukų ir sugriovusi kelių kartų gyvenimus. Išgirta tiranos instaliacija Debesys nepalieka įspūdžio. Einame į tvirtovę, dabar paversta turgumi. Užsukame į šiuolaikišką katalikų bažnyčią, kurioje krikštijamas vaikas. Pakeliui didžiulė Namazgah mečetė, kurioje paaiškinama, kad moterys turi žinoti savo vietą. Joms negalima būti pirmame aukšte, bet reikia lipti į balkoną. Praeiname pro vietinį turgų, kuriame prekiaujama viskuo, ko gali prireikti žmogui. Ypač mums įdomios tabako krūvos ir šalia rūkstantys jo pardavėjai. Mūsų laukia Durės kurortas, kuriame turėsime porą dienų poilsio. Nors oras nelepina, bet poilsis tikrai išeina į naudą. Tolimesnis mūsų maršrutas veda į Juodkalniją. Prie pat sienos užsukame į Rozafa pilį ant gana aukšto kalno. Gerai, kad iki jos galima važiuoti automobiliu. Tai reikia paeiti vos kelias 100 metrų. Tai labai sena tvirtovė, įkurta dar 9 amžiuje prieš Kristų, apipinta įvairiomis legendomis. Viena iš jų pasakoja apie užmūrytą vieno iš statytojų žmoną Rozafą,
kurios siluetas ir dabar matomas tvirtovės sienoje. Jei patiko šis video, prašome nuspausti nykštį į viršų. Važiuojame Škodra didžiausia Europos ežero pakrantė. Ežero krantai apstatyti labai ištaigingomis vilomis ir gyvenamais namais. Juodkalnijos sieną kertame be didelių problemų. Kitoje dalyje matysite Kotoro miestą, Perast kurortą, Burdovicos tiltą per Taros kanjoną, užpustytus Juodkalnijos kalnų kelius, keliausime Piva kanjonu.